todėl jeigu aš tik pradedi šnekėti, aš čiukščiu. Gerai, mindai duosiu pirmus šansus. Maždaug 12 km nuo Prienų nutolęs kaimas, kuriame įrengta sportinės aviacijos gamykla. Sklandymo sporto bazė aerodromas. Vienas nulis, o paskui dalės. Kad jūs dar šneka, tu jau. Taip, kitą kartą anuliuosim, gerai. Tai paskui kartu pasakysim. Kaip vadinama pagrindinė Prienų miesto aikštė? Savivaldybės aikštė. Nepriklausomybė, laisvė. Pirmą kartą aš girdau. Žinosiu. 2011-2012 metų sezone Prienų komanda debiutavo Europos taurės turnyre. Bet į top 16 etapą nepateko, pralaimėję lemiamas rungtynes. Kokiai komandai buvo nusileista? Aris. Kur tokių dėkti? Baisas. Tokios rungtynės. Vytenis Čižauskas su šia ekipa būtų tapęs Latvijos čempionu. Bet ją paliko sezono pradžioje. Kokia tai komanda? Galime. Taigi mes norime būti į finalą. O sakai, skubi kažkur. Tai aš greitai ir sakau, matai. Saulius Kulvietis didžiąją dalį 2012-2013 metų sezono buvo vienos LKL komandos nariu. Bet taip su jos apranga nesužaidė ne vieno mačo. Kokia tai komanda? 12-13. Iš Lietuvos ryto. Tai čia greitai praėjo laiko. Kas šios citatos autorius? Kiekvienas krepšininkas turi vadovautis tokia strategija. Norėti, žinoti, mokėti. Tai aš čia pas man filosofai tokie. Sireika. Trenerio žodžiu, Chomičius. Kemzūra. Kairys, koks ne kairys, Šernius. Brazys. Pokošius, Grigas, Būtautas. Paulauskas. Paulauskas. Sakalauskas. Būtautas. Sargūnas. Sargūnas, Garastas. Garastas. Dėgi nepagalvojom. Pradėjom nuo Sakalauskas. Stivas Nešas yra kanadietis ir žaidęs šioje rinktinėje, tačiau jis gimė kitame žemyne. Kokiame? Lietuvoje. Europoje. Ne Europoje. Nu tai Europa, Afrika, Amerika. Tai vis tiek atspėjo. Afrikoje? Čia mano vajena. Kurie NBA legenda tritaškių konkurse pasiekė iki šiol galiojantį antirekordą? Girdėjau tikrai, bet kas tai? Metikas. Kai to antirekordą metikas padarys? Bet tai gal nepaėjo. Su NBA iš vis mažai draugauju. Aizija. Barklis koks. Bet nemesdavo tas iš vis. Šakas. Ne, nu kuris tu trajektas. Tai jis pabandė gal. Pabandė ką. Kad nepataikė tam. Pabandė. Ai, husi. Legendų tai daug, aišku, ir Voltonas, ir Džabaras, ir Birdas, ir Magicas, Bilas Russellas. Tritaškių nebuvo. Džordanas. Ai, tu savo, bet jūs duoda čia savo klausimais, kaip čia taip galima. Nu, reikia žinot, matai. Kas praėjusį sezoną laimėjo nacionalinę krepšinio lygą? Kas? Sūduva. Jau, matai, kaip tu čia galėtum. Kaus kabu, matai. Skubu. Liežuvis persivirti. Kas yra garsiausias pasaulyje 100 ir 200 metrų sprinteris? Boltonas. Boltas. Boltonas dar. Mindėjai užduodam tą, kur kokį stogai galim žinos. Apie kokią Lietuvos krepšininkę kalbama? Kilusi iš Prienų yra žaidusi Kauno, Vilniaus bei Utenos komandose. Jaruševičienė. Kaip? Po Ženyt buvo senai Kalesinskaitė. Ai, Kvedaravičiūtė. Ai, galvo, kad no. Oi, blemba, jeigu aš įsijaučiau. Nieko tam. Tai ką, su pergalės veikiam. Ačiū. Pakol kas kiekvieną išlaikom tą. Dabar biškai sumažinai praeitais metais. 5-2 matai kaip mes. Na čia ir daug klausimų žinojom kartu. Tik.